Gerą vakarą, kviečiu žiūrėti pirmadienio žinių laidą. Pradžioje trumpai tai, ką matysite. Marijampolės viešoji biblioteka paminėjo šimtmetį. Į bibliotekos šimtmečio renginius įsiliejo ir tradicinis festivalis Reali virtualybė. Paveldo specialistų siūlymų Pietiškio dvaro grūdų sandėlis gali tapti Marijampolės istorijų sandėliu. Penktadienį Marijampolės Petro Kriaučiūno viešoji biblioteka paminėjo 100 metų sukaktį. Šventinėme renginyje skambėjo sveikinimo žodžiai ir muzika. Buvo prisiminta bibliotekos istorija, pagerbti čia dirbantys žmonės. Anot įstaigos direktorės, pagrindinė bibliotekos misija – skleisti žinias ir išmintį, skatinti meilę knygai, būti su žmogumi, kuris nori tobulėti. Marijampolės Petro Kriaučiūno viešoji biblioteka atvėrė duris į 200-metį. O pradžia buvo 1921 metų rugsėjo 1-oji, kai Marijampolėje pradėjo veikti valstybinio centrinio knygyno filialas. Pradžia buvo sunki. Biblioteka neturėjo patalpų, jaunos valstybės skiriamų lėšų neužteko leidiniams įsigyti. Lietuvai praradus nepriklausomybę, biblioteka buvo tapusi komunistinės ideologijos šaukle. Nuo 1950-ųjų biblioteka augo ir plėtėsi, persikėlė į erdvesnes patalpas miesto centre buvusioje Bartlingio vaistinėje. 1981 metais biblioteka įsikūrė pastate Vytauto gatvėje, kuriame veikia iki šiol. Nors bėgo metai ir keitėsi santvarkos, tačiau bibliotekos misija išliko – saugoti informaciją, suteikti galimybę žmonėms ją pasinaudoti, lavinti bendruomenę ir atverti jai žinių bei kūrybos pasaulį. Nesvarbu, kaip keitėsi mūsų patalpos nuo to mažo kambarėlio iki dabartinių, bet visa ko centras yra bibliotekininkas, nes tai yra žmogus, sakau tą išdidžiai, gyvenantis šalia pasaulio išminties lobynų, įsileidžiantis tą lobį į save ir gebantis kurti ir tobulėti. Mes esam tiek renginių, tiek mokymų, tiek žmonių įtraukimo į besikeičiančią visuomenę, tiek turiu galvoje ir seniorus, ir socialinės rizikos žmonės, tiek kūrybingų žmonių meka. Brandaus jubiliejaus proga bibliotekos bendruomenę sveikino Marijampolės savivaldybės meras Povilas Isoda, Seimo narys Andrius Vyšniauskas. Jau reikia dėkoti, kad per tą visą 100 metų šitos įstaigos aktualumas neprarado aktualumo įstaiga, nors pokyčių, tai tikrai, turbūt, nu, kaip ir visuomenė, taip ir pas jūs ypatingai, kaip keitėsi viskas, jau aš pats kiek atsimenu, kokie pokyčiai nuo kaimo bibliotekos, nuo tos miestos, centrinės ir kas vyksta dabar, kokia ši įstaiga yra tos kaip multifunkcinis kultūros židinys, o ypatingai šie paskutiniai metai. Tai dar kartą parodė, kad jūs esate vienas stipriausių mūsų savivaldybės įstaigų, tai jūsų niekada nereikia nieko raginti, skatinti ar kažką daryti, jūs tik spėksiu žiūrėti, kiek visko vyksta, tiek renginiai, tiek parkai išnaudoti, tiek visą automoji veikla nuo mažiausio iki vyriausio. Na ir svarbiausia tas sugebėjimas net šitais laikais, kada tikrai yra IT pagundos visos medijos, rasti progą ir prieiti prie knygų. Jūs šitais tikrai sudėtingais laikais sugebat išlaikyti tokius profesionalus savo darbą. Ir visa medija, IT, aprūpinti irgi žmonėmis, čia net įmonės nesiseka, tai va to darnaus kolektyvo tikrai žiūri iš šono ir pagėdysimą. Ačiū, kad esat jūs. Tikrai viena iš tų įstaigų, kurią gal didžiuojame skatėsit kartu su jumis. Apie 2,5 tūkstančio metų bibliotekos buvo kuriamos ne tik tam, kad archyvuotų knygas, žmonės suprato, kad knyga ir raštas yra labai reikšmingas dalykas, bet ir tam, kad tai būtų kultūros ypatingai švietimo židinys. Tarkime, Aleksandrijos garsioji biblioteka buvo ta vieta, kur buvo ir mokslas, ir moksliniai tyrimai atliekami. Ten buvo to meto patys žymiausi ir reikšmingiausi žmonės. Kuo toliau einame, tuo bibliotekos tą prasme knygos pasiūrėjo.
pasiėmimo, man atrodo, na, prarandu. Kodėl? Todėl, kad šiuo metu paskaityti yra daug ką, knygų yra daug, visi turim savo bibliotekas, tačiau viešoji biblioteka tampa tuo ta vieta, kur vyksta daugybė renginių. Tai vėl grįžtame į tą etapą, kai biblioteka yra susibūrimo, edukacijos, kultūros dalykas. Į antrą šimtmetį žengusį bibliotekos kolektyvą sveikino Lietuvos nacionalinės Martyno Mažvydo bibliotekos direktorius profesorius Renaldas Gudauskas, kolegos iš kitų šalies bibliotekų, Marijampolės kultūros įstaigų atstovai ir partneriai. Visi jie buvo apdovanoti specialiais suvenyrais, jubiliejiniais laikrodžiais. Bibliotekų šimtmečio proga buvo įteiktos kultūros ministro padėkos bibliotekos direktoriai Daivai Kirtiklieniai ir grupiai darbuotojų. Viena iš jų – Vaikų ir jaunimo edukacijos centro vedėja Raminta Liubelionienė. Darbas tikrai labai smagus. Aišku, iš pradžių tikėjausi, kad tai darbas bus tik tai su knygų. Bet, kaip matote, iš dabartinių bibliotekų tai jau nėra ta vieta, kur yra tik knygos. Tai ir susitikimai, ir mokslai, ir laisvalaikis, ir daug veiklų, kurias kartais yra iššūkis įveikti, kad patiktų ir skaitytojams, ir lankytojams, ir tikrai kartais reikia perlipti ir per save, norint, kad sukurti kokybišką produktą ar su kokybišką paslaugą. Antrinamai tikriausiai, nes ir tiesiog ne ta žodžio prasme ir nepraleidžiu čia turbūt daugiau galbūt net laiko negu namuose. Tai iš tikrųjų tai vieta, kurioje gera dirbti ir kurioje mane supa daug šaunių žmonių, kolektyvas ir žinoma, be puikaus kolektyvo turbūt ir biblioteka būtų kitokia. Jubiliejinį renginį vainikavo populiaraus atlikėjo Martyno Kavaliausko koncertas ir gimtadienio tortas. Į bibliotekos šimtmečio renginių pynę įsiliejo ir kasmetinis festivalis Reali virtualybė. Į mokslo ir technologijų pažangą orientuotas renginys šeimas ir vėl traukė edukacijomis, diskusijomis ir kitomis pramogomis. Kvietė atrasti, pažinti ir tyrinėti. Festivalio dalyviai džiaugiasi, kad biblioteka siūlanti platų spektrą veiklų jau seniai tapusi traukos vieta ir mažiems, ir dideliems. Petro Kriaučiūno viešojoje bibliotekoje kasmet jau ketverius metus vykstantis festivalis Reali virtualybė šiemet visus pasitiko šūkiu 100, taip papildydamas gausų bibliotekos šimtmečiui skirtų renginių kalendorių. Žinoma, šimtmetį minime mes jau visus metus, bet šiandien dieną renginiai ypatingi, jie tarytum suburia visus sukviečia po bibliotekos stogo, mes jau turime galimybę susitikti fiziškai su galimybių pasais ir kiekvienas gali atrasti tai, kas įdomu jam ir veiklos pramangos vaikam, muzikiniai koncertiniai programa suaugusiems, dirbtuvėlės, edukacijos, diskusijos, todėl labai džiugu, jog na šimtmetį galime minėti bibliotekoje ir visą dieną pramogauti. Pramogų festivalio dieną bibliotekoje buvo įvairiausių ir visiems – ir pramoginių, ir pažintinių, kviečiančių atrasti, pažinti ir tyrinėti. Tai ir virtualios realybės akinių pramogos visai šeimai ir mėgintuvėlio šou ir diskusija apie išmanesias technologijas ir 3D dirbtuvės ir daug kitų, pritraukusių ir naujų bibliotekos draugų ir nuolatinių lankytojų.
Su dukra mes pastoviai visuose renginiuose stengiamės sudalyvauti ir labai džiugu, kad biblioteka tapo tokia vieta, kur mes ateinam ne tik tai knygų pasimti, bet ir labai labai įvairių veiklų yra, taip kad tikrai labai labai džiaugiamės. Labai dažnai imam skaityti knygutes ir labai patinka, nes irgi daug pramogų, daug veiklų, tikrai labai patenkinti. Tikimasi, kad platus renginių ir veiklų spektras siūlomas bibliotekoje lankytojų ratą praplės dar labiau. Kiekvienais metais ateina tokių žmonių, kurie galbūt dar čia nebuvę, tik praėję. Ir taip, vienas iš tikslų, kaip ir sakote, yra pasikviesti, prisitraukti žmonių ir, aišku, sumažinti tą stereotipą, kad biblioteka tai čia tik knygos. O bibliotekoje yra labai visko daug iš tiesų, tikrai ne tik tai knygos ir jos funkcija yra įvairialypiai. Bibliotekos įvairiapusiškumą puikiai iliustravo festivalio veiklos šiemet skaičiavę 100 bibliotekos gyvavimo metų. O į antrą šimtmetį žengusi Petro Kriaučiūno viešoji biblioteka ir kitais metais kvies į festivalį pažinti mokslo ir technologijų pažangą ir toliau plės kultūros ir laisvalaikio galimybes mūsų mieste ir toliau kvies lankytojus skaityti knygų ir ne tik. Palinkėčiau kiekvienam, kad šiais metais bent 100 knygų tikrai perskaitytų. Dar 100 metų. Ir kad tobulėtų, tobulėtų ir dar kartą tobulėtų. Nestovėtų vietoje. Ir toliau gyvuoti. Taip, sėkmingai, sveikai, šviesiai. Nacionalinio visuomenės sveikatos centro Marijampolės departamento duomenimis per šeštadienį ir sekmadienį Marijampolės apskrityje ištirti 76 nauji koronaviruso atvejai. 45 Marijampolės savivaldybėje, 16 Šakių rajono savivaldybėje, 9 Vilkaviškio rajono savivaldybėje, po 3 Kazlų Rūdos ir Kalvarijos savivaldybėse. Lietuvos statistikos departamento duomenimis Marijampolės savivaldybėje per 14 dienų naujų atvejų 100 tūkstančių gyventojų tenka 480. Iš viso paskiepyta 60,5% savivaldybės gyventojų, iš jų pilnai 57% savivaldybės gyventojų. Marijampolės ligoninė informuoja, kad iš 191 per savaitgalį paimto tyrimo šio ryto duomenimis gauta 150 atsakymų, 18 iš jų teigiami pacientams. Iš viso šiuo metu ligoninėje serga 4 darbuotojai, COVID-19 skyriuje gydomas 21 pacientas. Visiems jiems reikalinga deguonies terapija. Per parą 2 pacientai mirė. Anesteziologijos ir intensyvios terapijos skyriuje šiuo metu gydomi 2 pacientai. Gyventojams sudaryta dar daugiau galimybių atsiimti galimybių pasą. Nesinaudojantys internetinėmis priemonėmis ir negalintys galimybių paso atsisiųsti puslapyje www.gpasas.lt, galimybių pasas nemokamai išduodamas registrų centro klientų aptarnavimo padaliniuose, Lietuvos pašto skyriuose ir PayPost klientų aptarnavimo vietose, sodros padaliniuose, vaistinėse, o nuo šiol ir Marijampolės kultūros centro bilietų kasose. Primenama, kad vietoje galimybių pasų galima naudoti ir vieną iš medicininių dokumentų iš e-sveikatos sistemos. Tai ES skaitmeninį COVID sertifikatą, vakcinacijos išrašą, dokumentą įrodantį, kad persirgta COVID-19 liga ar neigiamo testo rezultato išrašą. Šiuos dokumentus negalintiems prisijungti prie e-sveikatos sistemos gali išduoti sveikatos priežiūros įstaiga. Kybartų kelio posto muitinės pareigūnai sulaikė gintaro kontrabandą. 15 kg žaliavinio ir 2 kg apdoroto gintaro rasta iš Rusijos federacijos į Lietuvą važiavusio krovininio automobilio kabinoje po plastikinėmis apdailomis. Kontrabandos vertė beveik 4000 eurų. Už ją gresia piniginiai bauda, gintaro ir automobilio konfiskavimas. Kalvarijos pasieniečiams Lazdijų rajone įkliuvo cigarečių kontrabandininkai. Beveik pusketvirto tūkstančio pakelių nelegalių cigarečių buvo paslėpta automobilio Volvo durelėse ir po sėdynėmis įrengtose slėptuvėse. Automobilis ir cigaretės saugomas Kalvarijos pasienio užkardoje, vairuotojui gresia bauda arba laisvės atėmimas iki 4 metų.
Penktadienio popietę Kvietiškio dvarvietėje vyko renginys skirtas Europos paveldo dienoms. Šiemet jų moto – įtraukintis paveldas. Tad siekiame padėti geriau pažinti greta esantį kultūros paveldą, žadinti susidomėjimą juo, išmokti jį saugoti, tausoti ir išradingai naudoti. Kvietiškio dvaro rūmai nėra didingi ir puošnus, tačiau kiekvienas pastatas turi savo įdomią istoriją, tik reikia tai išnaudoti. Specialistų teigimu, puikus techninio paveldo objektas Kvietiškio dvaro grūdų sandėlis galėtų tapti istorijų sandėliu su Marijampolės ankstyvąją istoriją. Tradicinių Europos paveldo dienų, kurių šie metai tema įtraukiantis paveldas, renginys vyko Marijampolės kolegijoje, įsikūrusioje Kvietiškio dvare. Čia buvo surengti paveldo objektų ieškojimai ir žaidimai. Po jų vyko konferencija diskusija Kvietiškio dvaro virsmas. Lektorius Panemunės pilies meno direktorius Marius Daraškevičius pabrėžė, jog norėdami atgaivinti dvarus turime nepamiršti, kad dvaras ne tik reprezentaciniai rūmai, bet ir visa sodyba su dešimtimis pastatų. Ir kiekvienas pastatas nepaprastai įdomus, pasakoja savo istoriją, pasakoja atskirą dvaro kultūros kažkokį tai, nišą. Ir tai gali būti tiek idėjų visai generuoti kūrybiniam procese. Tai jeigu mes pažiūrėtume Lietuvoje, tai ne tik į dvaro rūmus, apskritai dvaro sodybas ir kur kas yra, kur įrengta, na tai idėjų galim ieškoti labai daug. Panemunės pilies meno direktoriaus siūlymu Kvietiškio dvaro grūdų sandėlis gali tapti Marijampolės istorijų sandėliu, o mediniai dvaro rūmai gali būti pristatomi kaip retas mieste medinės architektūros pavyzdys. Visa tai puikiai atskleistų Kvietiškio dvaro sodybos istoriją ir jos raidą. Šiandien aplankiau sandėlį ir tenai yra parengta ekspozicija ir aš tikrai matau, kad puikiai žmonės žino, kas čia yra, bet jeigu ta ekspozicija būtų nuolatinė ir toliau gilinama, turtinama, tai būtų tikrai labai reikalinga, tai galbūt galėtų viena dalis to pastato, būtent šio sandėlio, tapti, aš tai pavadinau išmaikščiai istorijų sandėliu. Ir kad sandėlys grūdų taptų istorijų sandėlys ir kuris galėtų papasakoti Marijampolės istoriją, tą ankstyvą istoriją, kaip jinai vystėsi, kaip nuo ko viskas prasidėjo čia, tai vat tai galėtų būti galbūt istorijų sandėlys. Be pastatas didelis, labai didelis, daug autentiškų dalykų, netgi tie visi vamzdžiai, vamzdeliai, visa kas ten yra man labai patiko, ir ypač muzika, kuri pasitiko mane prie durų, tai aš galvoju, puiku, čia tiek mažai reiktų pridėti, kad būtų dar nuostabiau. Edukacijos, ekskursijos, vesti po visą dvaro sodybą, rodyti žmonėmis skirtingus pastatus, jų istorijos pasakoti. Žinote, kartais nesutvarkyti dvarai, arba dvaro sodybos, arba tokios eklektiškos, labai paslaptingos, kaip Kvietiškis šiuo metu, yra dar įdomesnės negu sutvarkytos. Nes žmonėms lieka fantazijos galvoje ir jie nusipiešia pabaigą patys. Taigi, būtent šitas raidos procesas, toks dabar, kuriame mes esame šitame etape, yra labai įdomus, jis labai kūrybiškas ir jį galima labai gražiai išnaudoti, tai kviesti visus atrasti kiekvieną pastato istoriją, kiekvieną funkcija, kas ten buvo, kaip buvo, kodėl buvo, kada pastatyta, kas pastatė, žodžiu, daug klausimų kelt, diskutuoti. Taip pat, platforma nuostabiausia kalbėti apie medinį Lietuvos etinį paveldą, etinį architektūrą, nes pagrindinis dvaro pastatas, rūmai, jis yra medinis, ar ne, tai galbūt 200 metų senumo reikėtų dar tyrimų gilesnių, bet, labai įdomus ir siekia sapiegų laikus, tai valdymo dvarvietės, tai labai labai įdomu galima kalbėti apie etinį medinį paveldą, kurio Marijampolės mieste mažai, tai čia būtų puiki proga kalbėti ir, prižiūrintą pastatą. Taip pat apie techninį paveldą. Taigi visai yra didžiulė ūkinė zona, kuri dabar taip madinga visom Europoje ir toliau techninis paveldas. Visi kalba apie techninį paveldą. Tai va čia mes turime įvalias. Jok autentišką pastatą grūdų sandėlį reikia išnaudoti įsitikinęs ir Lietuvos pilių ir dvarų asociacijos prezidentas. Turėjau progos jau apžiūrėti, prieš tai mačiau nuotrauką, bet įsivaizdavau, kad pastatas yra mažesnis, lūkesčiai pranokti, iš tiesų yra labai įdomus pastatas, yra vienas dalykas didelis ir kitas dalykas tai yra likę labai daug autentiškumo, tai ir matau ir konstrukcijos, ir visa forma, fasadai išlaikyti ten
perdangos ir netgi yra įranga likusi, tai vėdinimo įranga. Tai, tai iš tiesų man pačiam net vis tiek tenka gana tankiai lankytis įvairiuose dvaruose ir, ir pastatuose įvairių funkcijų. Tiesiog pirmą kartą mačiau vėdinimo tokią įrangą su tais tokiais kanalais. Yra detalių ir be abejo, jis reikia aišku saugotis, yra matyti vertingosios savybės pastato ir, ir, ir šiaip tos erdvės yra tikrai įdomios ir, ir, ir kada yra likę autentas, likę dalykai, kurie turi tam tikrą specifiką, jie visą laiką yra įdomus, net jeigu ir, ir iš pirmo žvilgsnio atrodo, kad čia nėra kažkas tai labai žybančio ar, ar ten tviskančio kaip rūmose, tačiau ne, ne tai yra vertinga, kas blizga. Vertinga yra tai, kas yra tikra, kas turi laiką, kas turi atlaikę tą visą, kaip sakyt, kas turi tam tikrą istoriją, tai taigi pats dvaras turi istoriją, turi istoriją ir šitas pastatas, kuris gali vėlgi tarnauti ir prikelti vėlgi tą senovės, tą aurą. Marijampolės Kvietiškio dvaro atgimimu rūpinasi kultūros klubas Aistuba ir asociacija Kvietiškio pelėdos. Mes jau 6 metai, kai dirbame Kvietiškio dvare, būtent įveiklindami, pravesdami įvairias edukacijas, kviesdami moksleivišką jaunimą ir ne tik, nes turime ir ekskursijų, yra žmonių, kurie susigundė pažiūrėti, kaip atrodo Kvietiškio dvaras. O šiandien pagrindinė mūsų misija, neveltui pavadinta įtraukiantis paveldas Europos paveldo dienos, mūsų pagrindinė misija yra parodyti, kuo unikalus grūdų sandėlys magazinas ir kaip negalima jos sunaikinti. Tiek informacijos paruošime šiandieną. Gražios visos savaitės. Sudie.